Oi, atsiprašau, ekranai tie jautrus nusispaudė. Ir galvoju, jau dabar mane seks, neseks. Nebuvo sekimo, bet toksai dalykas, kuris pastoviai pasitaiko nuo rudens ir nuo kreipimosi į jo tavo pasitaikydavo. Tai lygiai išėjus iš namų policija važiuoja pro šalį ir viskas. Kadangi niekur nevaikštau, tai matyt taupo pinigus. Bet mūsų policija, mūsų sveikatos apsauga veikia netiesioginės funkcijas, o kaip žvalgybos organizacijos, jos seka žmonės ir persekioja, renka informaciją. Kitas dalykas, Kauno policijai blogai, nes Vilniuje susemtos cigaretės, o Kauno policija stoguoja cigaretės. Kaune, atsimenate, aukštas kažkoks tai pareigūnas buvo kaltinamas, kad sunaikintinus spiritus laikė. Visiškai netoli Aleksoto turgaus kažkoks kladas buvo suimtas. Tai čia seni bajeriai. Tai čia dabar tos cigaretės, kurios plaukia per Kauno tą miesto turgų Vytauto 6, kur priklauso savivaldybei 52%. Tai čia irgi gali būti konfiskuotos ir nesunaikintos. Čia nebūtinai tiesiogiai organizuojama kontrabanda. Čia važiuoja kontrabandistai, muitinė suima, parašo, kad sunaikino ir pist pas mano draugę Rūtą, kuri ne Rūta, antras pradažės ir viskas. Aš dabar galvoju, jau tai Rūtai kapiec yra. Kapiec tai Rūtai. Jau jinai dreba, nes klausyk, jeigu Vilniuje atvarė ir už 17 tūkstančių, tai apsupo visą teritoriją, niekur tu neišeisi. Aišku, kad po stalu nelaikė, kažkur tai laikė sandėlynų, tai šita rūta irgi pakampys susikaišioje, ten į sandėlį dar nusineša. Tai kapiec šitam turgui su tom savo cigaretėm. Tai gerai, kad kai kurie cigaretininkai išvystė labai plačią prekybą. Tikrą. Drabužiais, ten vaisiais, ten daržovėm. Jie turi tikrą prekybą, iš kur eina milžiniški pinigai. Tai jiems nieko nebus, jeigu tos cigaretės dings. Tai va. Apie sekimą pasakiau, pardavėjas neišsikalinėjo. Susitikau kunigą, kas yra labai geras ženklas. Jisai manęs nepažino, nes aš nevaikštau į mišes. Ir prastai atrodau. Ir prastai rengiuosi eidama į parduotuvę, nes reikia klampoti per griovius. Tai kur aš čia? Ir esu griuvusgi ne kartą. Čiagi šaligatviu, tai nėra Kauno mieste. Tai va, tai. Jau pasimatuot spaudimą į vaistinę, tai du kartus buvo. Vėl kartojusi šimtas ant šiam. Grįžus namo šimtas ant šiam. Tai dabar vėl kartojusi, kaip senukas geriu kavą. Nes negaliu paeiti, bet tas jau slėgis atmosferos matyti jau krito. Pavasaris ateina. Aha, gyventojai skundėsi, kad lėktuvas skraidė, tai jisai pas mane skraidė, aš jam saliutavau, reikės man išmokti saliutavimo, nemoku visiškai, kaip saliutuoti avijai. Ai, kaip traukinio šitas palydovas padariau, tą patį ženklą. Nežinau, iš nuojautos ir antrą kartą tą patį padariau. Tegu žino, kad myli, gerbė, nepykstu, kad virš galvos skrenda. Kai gyveni netoli karinių zonų, tai taip ir gaunasi. O po sklypu taigi dar aerodromas nacių. Po sklypu. Tai faktiškai karinėje zonoje gyvenu. Viskas tvarkoje, reikia priprasti. O kadangi esu kariškis, tai ir galiu čia gyventi. Ką dar norėjau pasakyti? Vilko mįslė lyg išspręsta, lyg neišspręsta. Neatmestina, kad ten ir vilkas, bet tai galėjo būti ir Seimo nario Starkevičiaus šuo. Vėl pasibaidė, milžiniškas, su milžiniškom pėdom, tačiau vilkas eina tiesiai kaip manekenas, o šuo taip neina, tai dėl to neatmestina, kad ten ir vilkas galėjo būti. Arba galėjo būti ir šuo, ir vilkas, nesuprasi. Gal draugai jie. Dievagojosi Kaziukas ir jo darbininkas, mažasis Kaziukas, mano mokinys buvo šaškių fainuolis. Kad neatbėga, sakau, atbėga tas jūsų šunelis, dabar žinosime, kur, sakau, ačiū Dievui, nekviečiau. Ar milžinas šuo, išsigandau baisiausiai, bet tikrai draugiškas. Kažkas nufotkino, įdėjo į rakų grupsą, tai atvažiavo Kaziukas pirmą su traktorium, šuo atsisakė lipti traktorių, tada atvarė Kaziukas su ekskavatorium. Faina, faina yra kaime vaizdų duoda. Tada įsodino darbininkas, kuris pirmą atsisakė pasakyti, iš kur tas šuo. Aš atpažinau Kaziuką savo buvusį mokinį.
aplošiais mane šaškėmis, nes aš ne šaškistas. Trečioji klasė, būdamas mane aplošė, tai pasakiau, blemba, kaziuk tolėjaisi. Lakūnas būsimas. Pirmas skundėsi, kad kažkaip tai nepalaiko likti jo idėjos šeima. Bet kaip jis gražiai išaugo vaikas. Dar buvo toksai dar vaikas, kai aš kalbėjau su juo apie jo svajonės, apie lakūną, sakė, dabar mokosi. Nu, meistriškai vairuoja tas ūkio mašinas. Į ekskavatoriaus kaušą įkišo tą darbininką su šuniu ir išsivežė. O paskui aš pagalvojau, o kodėl jie taip sudėtingai, o kodėl negalėjo nusivesti namo, juk kazelio dvaras yra šalia. Oi, įdomi istorija. Tai va, tai čia taip įdomi, ką mes gyvenam. Tai su kaušu išsivežė. Tas kaušas toksai platus labai, netoks, kaip mes įpratę. Ten tilpo ir šuo, ir milžiniškas šuo, ir darbininkas, ir dabar ramu, kad čia, kaip sakant, savas šuo, ir nebebijosime. Jis neaišku būdavo, iš kuris čia atvaro. O šunis mėgsta tenais šmirinėti, kur gyvūnų gyvena, kur kitų šunų, ten jisai pas kaimynus dar daužėsi aplink tokį namelį, ten namelį gal kažkas tai sėdi, gal koks katinas, tai va taip va ir gyvenam. Ką dar norėjau pasakyti? Genėjau obelis, daug labai darbo, reikia pirmą sustatyti planą, jeigu norite genėti teisingai, visas šakas, kurios auga į vidų vainiko, išpjauti reikia, šakos turi augti į išorę, o kodėl, sakysi, taip viską susigaudai ir tos šakos tau auga į vidų, prieit buvo neįmanoma, tėtis tokios šakos, žinokit, kelių metrų ilgio, fantastiškai padaryta, auga į žmogų. Nu, ten tokia viena ir obelis, kur 250 kg būna. Negalėjau prieiti, nes jeigu prieiti tas šakas, reikia kažkaip, nu, gali nulaužti. Ir ypač jau, kai lapai, jau, kai žiedai, ir tada atidėlioji. Ir pjūkliuko nebūdavo, aš tokį turiu iš karinės, pirkau pjūkliuką. Aišku, gerai būtų elektrinis su akumuliatoriuku, tada geriau pjautusi. Tai va, tokie va sodo darbai. Dar vis obolių pilna, nesurinktų iš pažiemos, dar vis šeriamis, dar šakų turim. Kažkaip nusprendžiau be šieno pabandyti, nes nuo šieno būdavo krenta gyvuliai. Ar purškia tas pievas, aš nežinau, žinokit, kas yra su šienu negerai. Su šakom, oboliais, atliekom, maisto, viskas gerai, tai niekas nekrenta. Taip ir laukiam pavasario, iš lieto ruošiam lysvės. Pakeltas galima išsipinti. Paimate koliuką, nusitašote, įkalate su kaltu tų koliukų ir paskui paimate karklo šakas ir pinat. Ir viskas, ir jums pakeltos lysvės ir prisipilat žemių, komposto, va taip ir darysim. Arba galima nieko nepilti, supilat ir auginat. Bulves su ranka galima sodinti, sukišt ir auga. O jeigu pernai tingėjote, kaip rusas, tiksliau nukasti, išauks pačios. Ir dar apsižiūrėjau, yra sodo krosnelių, kaip faina. Gali vasarą grilinti savo su krosnele, gali kaminą paskui aukštesnį įstatyti, kad kaimynam į akis nepūstų. Reikės ir kaimynam pasakyti. Sakė, kad norėtų pasigrilinti lauke, tik tai bijo. Tai va tokia krosnelė pasistačiusi, tai yra jėga. Galima savo grilintis lauko virtuvė be namelio. Buvo čia lauko virtuvė, bet čia kažkas patarė nugriauti, kad su mašina geriau apsisukti.